Labas vakaras, Lietuvos ryto televizija tęsia rinkimų debatus, savivaldos rinkimai 2015 ir šiandien rinkėjams prisistato kandidatai į Biržų rajono tarybą. Taigi, pristatau partijas ir jų prelegentus. Sąrašo numeris antras, Lietuvos socialdemokratų partija, Andrius Budriūnas atstovauja partiją. Labą vakarą. Sąrašo numeris trečias, Tėvynės sąjungo Lietuvos krikščionys demokratai, prelegentė Irutė Varzienė. Sveiki. Labą vakarą. Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga, prelegentas Viktoras Rinkevičius, sąrašo numeris 13. Labas vakaras. Labas vakaras. Lietuvos centro partija, atstovas Astra Korsakienė, sąrašo numeris 16. Labas vakaras. Darbo partija, kurią atstovauja Nijolė Žukienė, sąrašo numeris 20. Labas vakaras. Partija Tvarka ir teisingumas, Marius Jukonis. Labas vakaras. Labas vakaras, sąrašo numeris 25. Sąrašo numeris 26, Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdis, prelegentė Skirmantė Griciūnienė. Labas vakaras. Dar turėjo kandidatuoja Respublikonų partija, kurio sąrašo lyderis yra Valdemaras Valkiūnas, bet jie nusprendė neatvykti į šituos debatus. Taigi, diskutuosime be jo. Taigi, pradžioje standartiškai prašau prisistatyti, pasakyti, kodėl jūs patys geriausiai ir kodėl rinkėjai už jūs turėtų balsuoti. Tai socialdemokratų partija, Andrius Budriūnas, prašau. Labas vakaras, mili rinkėjai, biržiečiai. Esam socialdemokratų partija. Į rinkimus einam atsakingai. Mūsų sąrašą sudaro 307 kandidatai, iš jų 28 aukštuoju išsilavinimu, 9 turi aukštesnį išsilavinimą. Komandoje taip pat turim administracinio darbo patirties žmonių, gydytojų, švietimo, kultūros, sporto. Todėl manom, kad esam sudarę tikrai rajonui tinkamą komandą, kuri galės įvairiapusiškai spręsti rajono problemas. Taip pat yra jau ir ne vieną kadenciją dirbusių žmonių, kurie toliau tęsia savo kandidatūrą į rajono tarybą. Taip pat mes šiandien dienai valstybės lygių turim socialdemokratus valdančiąją partiją, turim savo Seimo narį, todėl manom, kad ir rajonui tai yra labai svarbu bendradarbiauti tiek su vyriausybė, tiek turėti savo Seimo narį, kad galėtų vykti konstruktyvus ir geras darbas visų Biržų rajono gyventojų labui. Ačiū. Tėvynės sąjunga, Lietuvos krikščionys demokratai, Irutė Varzienė, dabartinė merė. Prašau. Mėly biržiečiai, iš tiesų mūsų sąrašo bene didžiausia vertybė ir mūsų programos įrėjimo į rinkimus stipriausioji pusė yra tai, kad mes 4 metus buvom valdančioje koalicijoje ir įvykdėme 2 svarbiausius savo duotus pažadus. Pirmiausia, tai, ko reikalavo rinkėjai 2011-ais, moralios politikos, be skandalų, be korupcijos ir iš tikrųjų mes tą įvykdėme. Nekilo nei vieno, nei finansinio skandalo, nei jokios korupcijos. Antra, buvo parengta labai konkreti kadencijos darbų programa ir šiandien labai atsakingai galiu pasakyti, kad 98% tos kadencijos darbų programos buvo įgyvendinti. Taigi, su ta nuostata tęsti pradėtus darbus, laikytis moralios politikos, einame ir toliau. Mūsų programa yra 100% pagrįsta skaičiais. Tai yra finansais, kurie iš esmės biržams jau yra gauti. Na, o mūsų sąraše, kaip beje ir kitų, nes tokia dabar yra politinė kultūra, yra subalansuota patirtį turinti žmonės, tai yra ne viena kadencija buvę taryboje ir jauni žmonės, tą aš itin norėčiau akcentuoti, tai yra jauni žmonės, kurie įgyja išsilavinimą, grįžo į Biržus, yra išsimokslinę, yra savo krašto patriotai. Tai tiesiog kviečiu pasitikėti ir leisti tęsti pradėtus darbus. Ačiū. Sąrašo numeris 13, Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga, Viktoras Rinkevičius, prašau.
Mili biržiečiai, Valstiečių ir Žaliųjų sąjungos kandidatų sąrašas tikrai yra stiprus ir dėl to mes drąsiai einam į rinkimus su ryštinga gera programa ir mūsų sąraše yra įvairių profesijų atstovaujantys žmonės visus savivaldybės gyventojų sluoksnius. Tai yra ir medikai, yra verslininkai, žemdirbiai, kultūros švietimo darbuotojai, praktiškai tie, kurie ir vykdo ir aptarnauja žmonės ir kartu pildo ir savivaldybės biudžetą, verslas ir žemdirbiai ir kiti. Ir mūsų programoje yra numatyta, kad būtent gerinti verslo aplinką, gerinti infrastruktūrą, gyvenimo sąlygas ir tiek mieste, tiek kaime, keliai ir kiti dalykai, kurie toks vienas iš silpniausių mūsų turbūt rajono vietų ir būtent mūsų programai yra visi tikė numatyti būdai, kaip tą padaryti. Taip pat vienas iš silpniausių, manyčiau, mūsų savivaldybės dalykų, tai yra finansų valdymas, racionalus finansų panaudojimas. Ir būtent mūsų programai irgi yra ir finansininkų, kurie pasiryžė ir žino, kaip racionaliau, kaip geriau tvarkyti rajono finansus ir juos panaudoti. Taip pat vadybos, tai yra visos savivaldybės valdymo, kiekvieno specialisto, kiekvieno darbuotojo savivaldybės atsakomybės jausmas ir kad žmonės atėję savivaldybė, darbuotojai, gyventojai gautų atsakymą ir ryštingai greitai būtų išspręsti visi jų klausimai, o ne stumti vienas nuo kito. Ačiū. Taip, Lietuvos centro partija, Astra Korsakienė, sąrašo numeris 16, prašau. Mėly biržiečiai, mes šiandien atstovaujame Lietuvos centro partiją. Mūsų sąrašo išskirtinumas yra tas, kad mes esame nepartiniai kandidatai. Susibūrę po bendra centro partijos vėliava, į mūsų sąrašą atėjo žmonės, dirbę politikoje, dirbę savivaldybėje. Ir atėjo tie žmonės, kurie stovėjo prie Lietuvos nepriklausomybės ištakų. Tai yra sąjūdžio žmonės arba sąjūdžio bičiuliai. Mūsų sąrašas yra pats trumpiausias, bet jis yra vienas iš stipriausių. Sudarydami sąrašą ir kviesdami žmonės, mes kvietėme pačius geriausius savo srities specialistus. Kvietėme jaunimą. Ko mes tikimės ir ko mes norėtumėm. Mes žinom tiksliai, kad mes nebūsime butaforiniai politikai, kad mūsų nestumdys nei į kairę, nei į dešinę. Mes galime dirbti su vienais ir kitais vienodai gerai. Pagrindinis mūsų tikslas, kad valdžia būtų atvira ir sąžininga. Mes manome, kad mes galėsime priimti racionalius ir logiškus sprendimus. Ir mūsų vertybė pagrindinė – kiekvienas žmogus, saugi aplinka ir bendruomenė. Ačiū. Darbo partija, sąrašo numeris 20, Nijolė Žukienė, prašau. Mūsų sąraše yra 21 kandidatas. Mūsų pagrindas formuoti sąrašą buvo tokių pagrindų, kad reikia įtraukti jaunimą. Aš pati visą laiką kovoju už tiesą, ryštingumą. Todėl man labai svarbu ir labai ir mano komandai smulkusis verslas. Nes nei vienas iš kandidatų dabar šnekėjusi nepaminėjo smulkojo verslo. Smulkiesiam verslininkam yra gana sunku gyventi be jokios paramos, be jokių valdžios padėjimo. Sunku jaunimui susikurti naujas darbo vietas, jie šito tikrai negali. Todėl mūsų sąraše yra jauni žmonės, kurie jau pradėjo verslą, kurie buvo užsienyje, kurie matė kultūrinį gyvenimą ten ir mato dabar biržose. Aš norėčiau pasakyti, kad jaunimas eina į tarybą todėl, kad nori, kad kažkas tai pasikeistų taryboje, tam tikri kiti atsirastų veidai. Nes visą laiką kartojasi tie patys žmonės, sąrašuose tie patys ir tie patys. Reikia įnešti naujų vėjų. Ačiū. Ir laikas baigėsi, atkreipti dėmesį. Partija Tvarka ir Teisingumas, sąrašo numeris 25, Marius Jukonis. Labas vakaras, mėly biržiečiai.
Manau, metas atėjo, kada Biržų kraštą turi pradėti dirbti jauni, energingi žmonės. Tai mūsų sąraše tikrai jų netrūksta. Turim įvairių kompetencijų profesionalių žmonių, jaunų žmonių, kurie žino, ką reikia padaryti ir kaip reikia padaryti. Tai nuo mokytojo iki teisininko, nuo ūkininko iki paprasto žmogaus. Žinome, kokios yra problemos. Viena iš didžiausių problemų yra biržų senėjimas. Tai iš tikrųjų per tuos metus, kiekvienais metais iš biržų išvažiuoja jaunimas, jaunos šeimos, kur prarandame kur darbo, pačią energijausią darbo jėgą. Todėl mes žinoma, kaip spręsti, kaip sugražinti žmonės ir kad biržai būtų patrauklus miestas ne tik dirbti, bet ir gyventi. Todėl noriu visus pakviesti kovo pirmą dieną, balsuoti už tvarkos teisingumo sąrašą ir jūs tikrai nepasigailėsit. Ačiū. Ačiū. Dar turite apie 10 sekundžių. Na, iš tikrųjų noriu kreiptis į jaunimą, nebūkite abejingi ir kuo daugiau ateikite kovo pirmą dieną. Ačiū. Paskutinė partija, Lietuvos Respublikos Liberalų Sąjūdis, Skirmantė Griciūnienė. Labas vakaras visiems. Pirmiausia, tai reikėtų atsakyti į klausimą, kuris visus kankina, kuo jūs einate į rinkimus. Tai noriu pasakyti, kad Liberalų Sąjūdžio partija yra šiuo metu tikrai labai sustiprėjusi Biržų rajone, todėl kad turime tokius partijos lyderius kaip Antanas Guoga, Petras Auštrevičius, Eligijus Masiulis, kurie tos partijos pozicijas yra labai sustiprinę. Šiuo metu Liberalų Sąjūdžio atstovai Biržų rajono savivaldybės taryboje esame 4 ir aktyviai dirbome visą savo kadenciją. Turime didelį jau konkrečiai padarytų darbų sąrašą. Ir Biržų rajono gyventojų palaikymas, paskatinimas, darbų įvertinimas mums suteikia pasitikėjimą dalyvauti savivaldos rinkimuose. Biržams reikia ne tuščio politikavimo, o veiklių žmonių, jaunų žmonių. Ir tokia partija kaip mūsų būtent kviečia prisijungti jaunus žmonės ir ką mes šiuose rinkimuose tiesiog ir atstovausim jaunus, dirbančius, energingus žmonės. Ir mes esame nepriklausomi nei nuo interesų, nei įtakų. Ir esame pasiruošę dirbti Biržų rajono žmonių geroviai. Ir savo darbus mes ruošiamės įgyvendinti. Kuogi pagarsėjo biržai pastaruoju metu, tai 2013 metais, per visą Lietuvą nuvilnio skandalas, kai vienas biržų verslininkas, ūkininkas, tiksliau sakant, pareiškė, kad miestą kontroliuoja ne valdžia ar teisėsaugos organai, o jaunų maždaug 30 asmenų vyrų banda. Tai klausimas būtų toks visoms partijoms. Koks jūsų planas, kaip mažinti nusikalstamumą ir tokių nusikaltelių įtaką rajone? Ir kaip jūs stiprinsite viešąjį saugumą? Socialdemokratai, Andrius Budriūnas, prašau. Tai aišku, pirmiausia, tas skandalas, kuris kilo 2013 metais, biržam tikrai padarė didelę antireklamą. Bet kiek man yra žinoma, šiandien dienai su to nusikalstamumu puikiausiai yra kovojama. Vyksta prevenciniai darbai. Tiek biržų komisariatas skiria daug dėmesio prevencijai nusikaltimų kardimui, tiek ir generalinė policijos komisaras taip pat atkreipia dėmesį. Kiek žinau, vyksta bendradarbiavimai su rajono valdžia, taip kad ta problema yra sprendžiama ir šiandien dienai kiek esu girdėjęs iš komisaro, tos nusikalstamos gaujos nėra ir ir nusikaltimų nėra Biržų rajone.
smulkių yra, ar bet tokių rezonansinių problemos visiškai. Problema. Nematot, ką spręst, suprantu. Ne, problema yra sprendžiama. Tai siūlykit būdus kaip. Tai pirmas yra bendradarbiavimas su policijos komisaru, antra viešųjų policijos remėjų būrių skatinimo diegtis, kurie taip pat prisidėtų prie viešos tvarkos palaikymo tiek pačiam mieste, tiek rajono seniūnijose, miesteliuose gyvenvietėse. Ir aišku, policijos didesnis patrulių kiekis pačiam. O kaip jūs ketinate tą didesnį kiekį? Na, yra tiek, kiek yra. Tai yra, kiek yra, bet kiek žinau, vėlgi, tai yra bendradarbiavimas, kalbėjimas su komisariatu ir Panevėžio, reiškia, komisariatas skiria papildomų patrulių, patruliuoti yra sudaromi grafikai, kad, reiškia, švenčių dienom atvyksta daugiau, vykdomi reidai, taip kad su tuo yra kovojama ir bus kovojama. Neišgirdau aš to jūsų siūlymų, bet gal kai bus diskusija, dar kažką pasakysit. Tėvynės sąjunga, Lietuvos krikščionys demokratai, Irutė Varzienė, prašau. Taip, tai iš pradžių aš norėčiau pasakyti, kad vis dėlto tą dramatišką įvykį mes visi prisimenam ir nors jis buvo šiek tiek eskaluojamas ir išpūstas, bet aš turiu pripažinti, kad problema buvo ir problema yra. Pirmiausia, jau buvo reaguota ir tai, ką reikėtų tęsti. Buvo padidinta apšvietimui gatvių finansavimas ir be abejo reikėtų dar daugiau gatvių apšviesti ir dar ilgiau ir tam skirti didesnį finansavimą. Ta įmanoma padaryti iš kito laikotarpio, kadangi yra iš Europos Sąjungos lėšų finansuojimų projektų ir per regioninį lygmenį skirti pinigai ir tą įmanoma padaryti. Antra, buvo sureaguota ir įtaisytos per metus 30 tūkstančių skirta stebėjimo kamerom ir įdarbinti negalėjai, kurie stebi. Tai, atsakingai sakau, davė rezultatų. Tai stebėjimo kamerų sistemą, manau, reikėtų tęsti. Dabar jau yra planuose Likėnai, Vabalninkas ir taip toliau. Trečia, viešumas, bendradarbiavimas su policija ir mokymas, kad policija pripažintų savo klaidas, adekvačiai vertintų, kad viešinimas ir tikrai yra didelė, viešumas yra tikrai didelė jėga. Dar dabar jau padaugėjo, bet užpildyti vietas policijos, kurios yra laisvos darbo vietos, tai yra įmanoma skatinti, kad stotų į policijos mokyklas biržiečiai ir sugrįžtų dirbti. Tai irgi yra realus pagrindas. Ir be abejo, darbystės mažinimas, visos infrastruktūros, kultūros, laisvalaikio, tai yra irgi tiesiogiai susiję. Kuo daugiau žmogus turės galimybių reikštis, tuo, manau, jis mažiau paklius į tų galimai organizuotų arba tų grupuočių, kurie turi tų požymių veiklas. O jūsų žiniomis iki šiol tos grupuotės dar vis tebe veikia biržuose? Aš tikrai labai atsakingai galiu pasakyti, kad tokių grupų, turbūt tokie tikli formuluoti, kad tokių grupių, kurios turi va, tų nusikalstamos grupuotės požymių, jų yra. Ir mes tikrai negalime sakyti, kad jų nėra. Ir dirbti tikrai problema egzistuoja ir dirbti yra su kuo. Supratau. Ir dėl ko. Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjunga, Viktoras Rinkevičius, prašau. Taip, tai aišku, skaudi problema. Biržina Sena garsėjo tokiais nusikaltimais rezonansiniais visoje Lietuvoje ir anksčiau. Ir pirmoji eilėj, kas įvyko po šio įvykio, tai buvo pakeistas policijos komisaras biržuose. Atėjo naujas žmogus. Aš manau, dedu viltis į tai, kad su nauju žmogus tyjimu taip pat reikalai pagerės. Antras dalykas, kas yra savivaldybės dispozicijai, tai yra saugios kaimynystės programa. Ir savivaldybė dabar pradeda dirbti, aš manau, mes pasiruošę dar ją išplėsti ir remti ją, būtent kad įtraukiant į kaimo miesto kaimą ypatingai bendruomenės ir jau yra geri pavyzdžiai, kai būtent tos saugios kaimynystės programa kaimo bendruomenės veikia iš vien sutartinai kartu su policija. Policijos darbuotojai atvažiuoja
kaimo bendruomenės susirinkimus, bendrauja su žmonėm, telkia aktyvistus, savo darbuotojus, kaip jie ten vadinės policijos remėjus, ir jie ranka rankon dirba, ir būtent tai tose kaimuose, kur aktyviai veikia, va šitoje visi dalykai, tikrai tų nusikaltimų yra mažiau. Antras dalykas, aišku, reikia padidinti finansavimą ir tam mes ruošiamės skirti daugiau lėšų, daugiau kamerų stebėjimų pastatyti, ne tik miesto centre yra keletas, bet ir kituose didesniuose kaimuose, miesteliuose ir ten, kad būtų stebėjimas būtent tų visų įvykių fiksuojamas. Nu ir gatvių apšvietimas, aišku, kad būtų nakties metu geriau būtų matymas ir saugesnis žmonių judėjimas. Ačiū. Lietuvos centro partija, Astra Korsakienė, prašau, jūsų siūlymai. Mes labai dažnai kovojam su pasekmėmis, bet reikėtų atsigręžti į priežastis. Galbūt būtų lengviau, jeigu tos grupuotės nesusiformuotų. Kaip jos formuojasi, mes galim stebėti. Jos užauga iš labai jaunų žmonių, tarsi normalių mokinių, išėjusių iš mokyklos arba besimokančių dar 9-oje, 10-oje klasėje ir tos formuotės, tos grupės stiprėja. Yra pats baisiausias dalykas, kad dalis policininkų grupuočių bijo. Aš siūlau, kad reikėtų padidinti jaunimo užimtumą ir sudaryti galimybės platesnei saviraiškai, kad nusikaltėliai iš jų neauktų. Dar turite laiko, ar jūsų kolegos norėtų jūs papildyti? Dar labai svarbu, gal ir buvo kiek minėta, bet saugi kaiminystė tarp gyventojų. Šitas projektas Biržų mieste ir kaimuose yra vykdomas ir tai, kiek žinau, iš atsiliepimų tikrai padeda. Ačiū. Gerai, toliau Darbo partija, Nijolė Žukienė, jūsų pasiūlymai, prašau. Po šių įvykių, aišku, kreipėmės į Seimą, tada dirbo Seimo pirmininko Vidas Gedvilas ir jis labai sureagavo į šitą atvejį. Buvau iškviesta aš ir pati į Seimą ir turėjom aiškytis, kame problemos, kokios tos problemos yra ir tai problema tai mums aiški, ponė Nijolė, jūs gal jau kalbėkite apie sprendimo būdus, negaiškite kadangi savo laiko. Kreipėmės į savivaldybę, į merę, kad šitas klausimas būtų sprendžiamas. Ir tikrai va, tas toks sureagavimas savivaldybėj buvo stiprus. Tada didelis dalykas yra, kadangi pakeistas yra komisaras, o su pakeitimu, reiškia, keitėsi ir situacija, kadangi nusikaltimas, dažniausiai nusikaltėliai atsiranda iš jaunų, kaip atsakė žmonių, reikia jų užimtumo. Aš pati, turėdama kavinę ir pačią didžiausią salę Biržuose, niekada neatsakau jaunimui įsinuomuoti tą salę, kad jie galėtų tiek abiturientai šimtadienių švenčia, aišku, reikia, kad būtų apsauga ir šiuo momentu mes to nepatiriam. Dabar jaunimas prašo tos salės, kad jie galėtų, reiškia, vėl burtis ir aš nenoriu atsakyti ir bijau, kadangi jie turi būti, turėti kažkokį užsiėmimą. Tai reiškia, šitas atvejis labai skatina jaunus žmonės nenusikalsti, o bendrauti, pavyzdžiui, aš su jais bendrauju labai lengvai. O ačiū, kad jūsų laikas baigėsi. Dar kartą pakartoju klausimą, atsakinėkit labai konkrečiai. Koks jūsų planas, kaip mažinti nusikalstamumą Biržų rajone ir stiprinti viešąjį saugumą? Tai gal ne apie kavinės ir ne apie šimtadienius? Tai tvarka ir teisingumas, Marius Jukonis, prašau. Taip, šiuo įvykiu mes iš tikrųjų pasižymėjom ne iš gerosios pusės, tai norėčiau pasakyti, kad čia yra tam tikrų problemų neįsprendimo pasekmė, nes nusikalteliai gali laisvai reikštis tada, kai jie žino, kai jie bus nenubausti. Tai reikėtų stiprinti visų pirma baudžiamumą, kad būtų ištirta, kiekviena byla ištirta iki galo ir nusikalteliai būtų nubausti. Kad jie nelabai savivaldybės čia reikalas turbūt. Iš tikrųjų yra policijos ir tyrėjų reikalas, bet ir komisaras prižiūri. Tai aš ko noriu privesti, nes
reikalinga tam tikra policininkų ir komisarų atsakinga rotacija, nes mažuose miesteliuose vieni kitus pažįsta, vieni kitus dengęs, pasidaręs toks tinklas ir atsiranda nebaudžiamumas. Tai čia viena iš tokių problemų. Reikia didesnės kompetencijos tiem žmonėm, specialistam. Ir kita problema yra, kad buvo minėta užimtumo problema, tai iš tikrųjų svarbi, jeigu jaunimas turės kur įsilieti, kur sportuoti, bus užimtas, nekils jam pagundų ir daryti nusikalstamas veikas. Ir manau, kad buvo paminėta policininkų remėjų problema. Jie yra, taip, yra tie policijų remėjai, bet jie neturi tam tikrų galių, kad galėtų sulaikyti, jie negali sulaikyti nusikaltelių, tai gali pasakyti, perspėti ir taip toliau. Ačiū. Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdis, Skirmantė Griciūnienė, prašau. Taip, čia buvo paminėtas tik vienas įvykis, bet neužilgo įvyko kitas dar skaudesnis, kada tamsiu paros metu buvo nušautas jaunas vaikinukas. Tai mes, liberalų sąjūdis, taip pat pritartumėm ir vat, kolegų nuomonei, kad ir savo planuose turim, kad būtent reikia dėmesį skirti į modernizavimo į gatvę apšvietimo, taip pat skatinti saugią kaiminystę, taip pat skatinti policijos remėjus. Didesnis finansavimas ir prisidėjimas iš savivaldybės turėtų būti skiriamas. Ir taip pat mes siūlome plėsti pagalbos skambučius, kad galėtų žmonės skambinti bet kuriuo paros metu. Neseniai buvusiame susitikime su policijos pareigūnais, kada jie pristatė policijos ataskaitą, būtent iš gyventojų išgirdom, kad jie pasigenda tiesioginio bendradarbiavimo su savo įgaliotiniais, net nežino, kas jie tokie yra. Tai mes irgi siūlytumėm, kad daugiau bendradarbiaujant kartu, pranešti, informuoti gyventojus, pristatyti įgaliotinius, kad tiesiog Biržų rajono gyventojai jaustųsi saugiai ir bet kada galėtų įsikviesti pagalbą. Trūkumas dar yra tas, kad mūsų policijos komisariate dirba palyginant mažai pareigūnų, trūksta 16, tai galbūt tai reikėtų atkreipti dėmesį į pilietiškumo ugdymą ir skatinimą jaunimui rinktis būtent tą profesiją. Ačiū. Jūs patys sekantį klausimą padiktavote, ne vienas prelegentas kalbėjo apie jaunuolių užimtumą, tai iš tikrųjų daugumą nusikaltimų biržose atlieka jaunuoliai, tai kaip skatinsite jaunuolių užimtumą ir įsidarbinimą? Tai gal pradėkim nuo kito galo, Astra Korsakienė, Lietuvos centro partija, prašau. Jaunimo užimtumą galima skatinti per neformalią švietimo veiklą. Per visuomeninių organizacijų, jaunimo visuomeninių organizacijų kūrimą bei jau įsikūrusių organizacijų veiklos stiprinimą. Konkrečiai. Darbo vietos jaunimui, kaip jūs jas kursite, ar sakykime, ką jūs darysite, kad jaunas žmogus po mokyklos jis įsidarbintų, jeigu, sakykime, neina kažkur mokytis ir lieka Biržų rajone? Apie šią problemą šnekės komandos narė Palmyra Prašmantienė. Prašau. Viena sena įsisenėjus problema yra jaunimo moksleivių darbinimas vasaros metu. Manau, ne vien tik mieste Biržų, bet ir kaimo teritorijose. Šią problemą labai aktualią reiktų spręsti. O pats pagrindinis uždavinys mūsų visų yra tai visų gyventojų, ypač jaunimo žimtumas, darbo vietų kūrimas. Tai yra uždavinys verslui traukti verslą kuo labiau į biržus ir tiesioginės užsienio investicijas, visų pažadus, kurie žada biržam kažką tai gero su verslu daryti, būtinai tai remti ir daryti visą sąlygas, duoti žalią gatvę. Tai kaip jūs pritrauksite? Tai yra labai daug instrumentų. Žvirbutė čia kažkas pasufliruoja. Tai jūs kalbėkite apie būdus. Ne tai, ką jūs žadate, bet kaip jūs tai darysite. Turbūt rinkėjas tai norėtų iš jūsų išgirsti. Jeigu mes kalbam apie tai, kaip traukti verslą, kad būtų kuo didesnės darbo vietos, tai yra administracijos ir tarybos darbas padaryti visas sąlygas, kad verslas, kuris nori biržus ateiti, kad turėtų greitai. Tai kokias sąlygas? Mokestinė aplinka? Kas? Taip, mokestinė aplinka, reikiamų teritorijų suteikimas, padėti organizuoti, jeigu tai kūrės kažkokią įmonę, rasti jiem padėti teritoriją.
ir daug priemonių. Taip, Valstiečių Žaliųjų Sąjunga, Viktoras Rinkevičius. Taip, aiškiai, jaunimo problema aktuali, nors šiai dienai, jeigu žiūrėti statistiniais duomenys, tai jaunimo nedarbas Biržų rajone nėra didesnis, nu, maždaug Respublikos Lietuvos vidurkio, kai tuo tarpu bendras nedarbas yra žymiai didesnis negu Lietuvoje. Tačiau be abejo tai yra aktualu ir to mes turim rūpintis. Pirmiausia, aš manau, tai yra bendradarbiavimas su verslo asociacija, yra tokia Lietuvos ir Biržų verslininkų asociacija, ryšiai bendradarbiavimas savivaldybės, kartu bendromis jėgumis, sudarant palankias sąlygomis verslui kurtis, dirbti, nedarant jokių dirbtinių kliučių ir tokiu būdu, kad verslas galėtų plėsti savo kaip pasakyti, verslą ir įdarbinti, stengtis daugiau jaunų žmonių. Taip pat profesinis orientavimas. Reikia jau mokykloje pradėti baigiamosiose klasėse orientuoti būtent mokinius, stoti į tokias profesijas, kurios reikalingos mūsų rajone, kurios tikrai garantuotai gaus darbą, jie baigia mokyklas. Dabar yra daugelio atvejų baigia mokyklas ir jie praktiškai lieka dar tos specialybės pasirinko, kurios nereikalingos tai mūsų rajone. Tai kokios reikalingos Biržų rajonui specialybės? Pas mus yra maisto pramonės perdirbimo, yra žemės ūkio nemažai, tai pagrindiniai tokie ir be to dar jeigu mes negalim taip pat galim savivaldybės daug yra įstaigų, savivaldybės įmonių ir pačioj savivaldybėje įstaigose taip pat mes galim stengtis įdarbinti kuo daugiau jaunų žmonių, kadangi tai irgi dirba tūkstančiai žmonių ir pačioj savivaldybės sistemai. Stengtis galima, bet kaip padaryti? Tai tiesiog tai savivaldybės rankose viskas. Tėvinės sąjungo Lietuvos krikščionis demokratai ir Rūtė Varzinė. Tai aš paskui gal tada pasakysiu, kas jau yra daroma, nes pirmas teiginys tai būtų tęsti tai, kas yra daroma ir kas duoda rezultatų. Bet ką galima būtų padaryti dar tai, ką nedarėm? Iš tikrųjų, diferencijuoti nekilnojimo turto ir žemės nuomos ir žemės mokestį. Mūsų tvarkoje tai yra numatyta, bet ta tvarka patvirtinta 2005-aisiais įmanoma ją peržiūrėti. Antras dalykas, pagal verslo liudijimus dirbančių. Irgi dar įmanoma peržiūrėti, tobulinti, kad būtų mažiau. Dar mano mintis yra, kad skirti tikslinės stipendijas, tai yra inicijuoti verslo įmonės, kad jie skirtų tikslinės stipendijas, padėtų baigti aukštą į mokslą ir specialistas galėtų grįžti. Tą mes jau praktikuojame medicinoje, skirdami stipendijas gydytojams rezidentams, kurių trūksta. Be abejo, visų tų jaunai šeimai gerinimas sąlygų. Pas mus yra dabar renovuojami darželiai, mokyklos, sakykime, nėra problemų, tačiau trūksta laisvalaikio. Tai vat visa tai, ką visos partijos užsiplanavę laisvalaikiui, baseiną, sporto salę ir taip toliau, galų galia tai irgi motyvuoja žmogų ir daro Biržus patrauklesnius, priartina prie didmiesčių ir taip toliau. Na, o dėl verslo iš tikrųjų bendradarbiaujame ir verslo įmonių nesumažėjo, jų kūrėsi ir jauni verslininkai. Versli Lietuva padeda ir savivaldybė yra numatyta atleisti pirmus metus 50%, antrus metus 75%, bet kaip sakiau, dar neišnaudotas galimybės. Iš tikrųjų, sklypų rengimas infrastruktūra pramoniniai zonoj, tai kas irgi yra numatyta ir mūsų programoje, ir ką mes esam vadovai aptarę, tai ko nebuvo spėta padaryti, yra numatyta, sakykime, lengvatos, jeigu kurtusi pramoniniai zonoj, privesti komunikacijas ir taip toliau. Ačiū. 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 Socialdemokratų partija, Andrius Budriūnas, prašau, jūsų pasiūlymai. Taip, tai mes socialdemokratai savo programui esam pirmiausia numatę taip pat tęsti pradėtus savivaldybės darbus, tai yra bendradarbiaujant su verslu. Aišku, yra ilgai užsistovėjęs, bet galbūt kitais metais jau pajudėsintis projektas Biržų sporto ir sveikatingumo centro statybos, kurių pagalba bus sukurta infrastruktūra jaunimui daugiau leisti laiko, laisvalaikio ugdytis, susirinkti į bendrą erdvę. Taip pat bendradarbiavimas kartu su verslininkais, kaip minėjo kolegos, tikrai aktyviai veikia Biržų rajone verslininko asociacija, kur susijungia visi iniciatyvūs Biržų verslininkai kartu, sprendžia rajono problemas ir tame tarpe taip pat ir savivaldybė, naujųjų darbo vietų kūrimas.
Taip pat mes esam numatę, kad verslo parko kūrimas, kurio sukūrus, reiškia, infrastruktūrą, investavus į kelius, suformavus klipus, tam, kad galėtų konkretus verslininkas, ar tai vietos verslininkas, ar ateinantis verslininkas iš kitų rajonų ar užsienio, galėtų investuoti, reiškia, pas mus, sudaryti jam palankias sąlygas, mokestinės ir tas pačias infrastruktūrinės. Tai dabar, prašau. Žimtumo. Tai mūsų programoje yra įrašyta, kad, na, tokia atrodo smulkmena pertvarkyti vaikų pavėžėjimą, kad vaikai iš tolimesnių rajono vietų galėtų lankyti ir turėtų galimybę lankyti būrelius ir po to grįžti namo. Na ir taip pat, žinoma, verslo skatinimas ir galvojame apie tai, kad verslininkams sudarys galimybę per mokestinę sistemą, kad per mokesčius, kad, pavyzdžiui, vasaros metu priimtų jaunus žmonės padirbėti. Tiek papildomai. Ačiū.